dvi dienos ištikimai yra su Varpeliu. Šiandien mūsų yra seminaro dviejų dienų kulminacija. Finalas, pats svarbiausias, scenoje berniukų ir jaunuolių koras Kauno miesto pasididžiavimas Varpelis. Jau įžengęs į 70, 60 metų sėkmingai Kaune. Ir mums didžiulė garbė ir malonumas, kad šiandien su Varpelio koru dirbs ir savo meistriškumą rodys trys žinomi chorvedžiai. Tai pirmoji mūsų mylima, neatskiriama nuo Varpelio mokyklos, Varpelio mokykloje nuo pat pradžių, mokytoja metodininkė Renata Mišeikienė. Renata ir Varpelis, Varpelio mokykla, praktiškai neatskiriami du dalykai. Tai kviečia mokytoja Renata ir Renata šiandien jos tema yra ritmas ir perkusija. Sėkmės! Labą dieną visiems. Ačiū už tokį gerą pristatymą. Tikrai Varpelio mokykloje įleidžiu šaknis tikrai jau senai. Ir vyrų karta ne vieną kartą yra pasikeitusi. Mano tema tokia, sakyčiau, berniukam labai tinkanti ir žaisminga. Ir turbūt atitinkanti ir mane. Matomai, turbūt aš jais tiek metų ir atidirbau. Tai ritmas ir kūno perkusija chore. Dėl ko aš tą temą pasirinkau ir kada gimė man tokia tema, sakykime, gal ne temos pavadinimas, bet kada aš tai pradėjau daryti, tai buvo senai. O pasirinkimas mano buvo vienas. Reikia šituos gražiausius mūsų Lietuvos vyrus ąžuolus išjudinti. Kuria prasme? Dainuoja gražiais balsais, bet kūnas ne visada pasako. Tai pradėjau nuo kažkokių menkų pasiubavimų truputėlį, pasiubuoti, kad judint. Pradėjau prašymais prašyti vyrai, šipsokite, judėkite. Tikrai tas nepadėjo ir prieš pandemiją gal kokią buvo, gal prieš kokį, nu taip sakykime, prieš kokius 5 metus, pradėjau, vis dėlto tada buvo ir mūsų kitas vadovas, Saveras Plančiūnas, ir pradėjom bendrai šnekėti, ką reikia daryti. Kadangi aš visą laiką buvau chormeisterė, tai aš sakau, žinot, pradėsiu, todėl kad reikia mums vyrus matyti linksmus, nuotaikingus, judančius, gyvybingus. Tai ir pradėjau nuo to, aišku, COVID-as padarė savo, užsidarėme prie ekrano. Taipogi kažką bandžiau su vaikais ne tik tai dainuoti ir ne į kompiuterį žiūrėti, o būtent pradėjau turbūt kiekvieną pamoką. Gal prieš tai tai nebūdavo kiekvienoje pamokoje, o per COVID-ą kiekvieną pamoką visi vesdavau kažkokią ritminę figūrą. Tai nebūtinai, kad su kūnu, bet ir su paklojimais. Be abejo, tai buvo nelengvas darbas, todėl kad pamačiau, kad ne visiems berniukams sekasi vienodai pasiguoti, lygiai. Kad ir tą pačią vieną ketvirtinį išlaikytą ar aštuntinę ritmiškai. Tai ir mano šis pusvalandis yra skirtas, nuo ko aš pradedu ir stengsiuosi jums parodyti, kaip mes paskui išvystome visą mūsų prasidainavimą iki kūrinių. Tai gale dar nuskambės mūsų dvi dainos, kur per pusės taipogi aš sugalvojau, gal kitos dainos, tai dar ten mes kartu su vaikais leidžiu ir jiem kurti. Taigi, nu, ne visada leidžiu, nes laiko nėra tam daug skirti. Tai va, tai žodžiu. Po trumpą pratinuką, aš čia jų turiu nemažai, bet galiu pasakyti, nuo ko priklauso sėkmė ir nuo ko priklauso pratimai. Kita kartu užtenka vieno, dviejų pratimų ir choras pilnai atsilaisinės, prasidainavęs, linksmas, sušilę. Man labai patinka, kai vyrai sako, mokytoja, jau man šilta. Tai čia yra geriausias vertinimas. Nes dažniausiai stovi, taip, stovi ir net būna ir su šalimais, ir čia kepurytė pati smulkia būna. Tai va, tai vyrai, linkiu jums irgi geros nuotaikos.
Ir po trumpą kiekvieną pratimą stengsiuosi apibūdinti, jeigu kas neaišku, klauskite. Ir pati pradžia mūsų yra truputėlį toks apšilimas ir su per apšilimą įeinam į dainavimą. Ir žygiuojam laisvai. Kojytės galim pakelti ketvirtinėm judom. Vieną berniuką, kuris mums taipogi parodo. Toliau sekantis mūsų pratimėlis irgi kūnui laisvinimui ketvirtiniam ir po truputėlį įvesiu, sakykim, sudėtingesnio ne dėl to, kad ritmo, bet jau su pauzytėm darysiu. Ir pradedam, žygiuojam. Ir mane stebi, ką darysiu dabar. Nieko nedarau. Aš sustojau. Stovim. Kojytės labai truputį tik juda. Aš bandau jų dėmesį sukaupti. Daugiabalsiškumą. Tiesiama viena nata ir pradžiai galima daryti po vieną ritmą, bet aš šį kartą pabandysiu keturbalsį variantą padaryti. Pradžiai pasikartosime ritmą, tada įvesime natos lygio dainavimą ir įtrauksime mūsų rengių žiūrovus. Taigi, diskantai ir altai. Taip? Nereikia mokyti du, ačiū. Diskant ir alti, girdit visi, matom, jūsų bus. Ti, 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 ta. Ti, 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 ta. Ti, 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 ta. Atsiminsit? Atsiminsit, gerai. Baritonai, bosai ir tenorai. Kadangi mes neturime daug tenorų, tai visur. Visa paskutinė eilė, grupų mūsų šauniausių ploja taip. Taip.
mano. Bosai tikrai. Ir šitą pusę gerai. Jūsų bus taip. Reiškiasi, plojat per kelius šešioliktinės pradžiai. Darom. O jūs atvirkščiai. Vieną kartą tu pasiemi ritminę figūrą, kokia jinai tau reikalinga. O reikalinga, tai jinai visada, drįstu sakyti, išplaukia iš to, ką mes dirbsime toliau. Po prasidainavimo. Neišeina ten, sakykime, sinkopė ar ketvirtinės, tu taško ir šešioliktinės. Ir jie stengiasi vesti į šitą mūsų perkusiją. Toliau. Įvedu po plojimų, tada pradedam... Pradedame niuniuoti ir dainuoti vėlgi melodijos. Melodijos gali būti iš mūsų dainų, ar kaip pačios sugalvojat mokytojai, kaip ar vaikai duoda. Bet yra vienas ritmas, tiksliai ritmiškai judėti. Ir tam, taram, taram. Gerai, įvedam bosus, visi darome ir bosiukai pradeda dinuoti. Ir... Bosai jūsų judesys, jis atsilieka. Ačiū, ačiū, altis dinuos. Tyririu, tyririu, bandom ir... Ačiū, diskantai. Diskantukai, tas pats. Thank you.
didesnio tempo, didesnės perkusijos. Taip. Tai dabar darom šitaip, ar ne? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Iš lėto. Aš jau dabar su jį žaidžiu būtent ir dėl tempo, ar ne, pajutimo. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Dabar greičiau noriu. 1, 2, su manėm. Mane stebite. Mane stebite. Greičiau. Gerai, ačiū. Ir įvedam melodiją. Įvedam melodiją. Sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, mi. Sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, do. Ir eisim be statelės. Nėra čia statelės, ar ne? Mokytojas irgi prašysim. Tai dabar tik dar padainuojam prie. Sol, fa, mi, re, mi, do, do. Imam aštuntinę mido, gerai? Sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, mi, do, sol. Ne, antrą kartą mi pasiliekam, gerai? Ir sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, do. Ir dar kartą pasikartojam, galit ir jūs. Sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, do. Ir pradedam, ir sol, fa, mi, re, mi, do, sol. Ačiū, nėra pauzių, viskas, tai būtent šita užduotis. Dainuoja, dainuoja, kaip atmintis, perkusija, dainavimas, viskas viename. Jiem užduotis jau yra trys. Atsiminti tą dainuot, atsiminti tai belsti ir nepamiršti, kad nėra pauzų, negalim sustoti. Pradedam ir sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, do. Nelaikykit, mi, do, mi, mi ketvirtinė bus, taip. Sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, mi, sol. Iš karto be jokių pauzių, be ilgo laiko. Ir sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, mi, sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, do. Sol, fa, mi, re, mi, do, sol, fa, mi, re, mi, sol. Jie norėjo, kad jam būtų lengviau, bet aš neleidau, kad jam būtų lengviau. Tai viena pauzė yra kaip visas ir susimaišo. Pavyzdžiui, mes pradedam nuo sol, o paskui dainuojant jau tą sol gaunasi viršuje, ne? Ir jie turi nepamesti to greičio ir šito aš pati buvau pamesti. Tai va. Gerai. Valiau mūsų mylimas, pratimas jau. Prašau kietos atakos, dainuosime gamą, do, re, mi, fa, sol, le, si, do, ar ne? Ir ką mes darome, įvedam į gamą, žinom ką, nesakysim, parodysim, ne? Ir do, re, mi, fa, sol, le, si, do, si, le, sol, fa, mi, re, do. Sol, fa, mi, re, do.
įsimintume dabar tie daiktai, kaip sakiau. Do, re, mi, fa, sol. Aktyviai. La, si, metą balsą. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Kažkaip man visai, va taip aš kaip susiniuliavau ir liniuoju iki šiol dienos. Tai mokyta negros ir mes, aš parodysiu, kaip mes tokiu būdu siekiam taipogi vidinės klausos lavinimo. Reiškia, kai vaikai dinuoja kapelą ir pustonį, jo niems jiems nepaduoti, aš jiems neleidžiu garsiai irgi dinuoto pustonį. Jie turi vidų išdinuoti. Bet negali net marmurango, atsimina, ten kiti išdykeliai, ką daro. Negalime taip, ne? Nesvarbu, duok gali žinau, kaip išeina, nesvarbu. Prašau, negruojame. Oh. Kurį nepustanį tūtėm.
Neva prisidainavo. Taupant laiką ir parodyt, ką mes čia norim parodyti svečiam, tai iš karto antra skaitlinė nuo mūsų čio, že, o, taip. Ir čio, že, la. Mažos mūsų mažos.
Čiukas. Ai, tingit atsitu. Atsitu pat greitą. Čiučiate, kad jūs apvynų šventės ketvirtadienį, tai mes dabar pasirėme tau. Linkiu didžiulio malonumo stebint jo pranešimą, pradavimo ūkimas, prasidainavimo kontekste. Teisingai pasakyti? Taip. Labai diena visiems, ačiū už tokį pristatymą. Ten dėl tos mokslo veiklos, tai čia daug klausimų kyla. Aš esu labiau menininkas, ne mokslininkas, įspaudžinęs gal porą straipsnelių tėdžių, bet visai tas mano mokslas patinka. Šiandien nusprendžiau neužsidėti švarko, nes nu, taip įprasta yra dažniausiai tyrėti renginius. Arba dalyvauju konferencijose, būtų pasipuošusiam, bet čia neatsikėliau šuniuką. Pagrindėjau ir užsidėjau šitą džemperį. Ir užsidėjau dėl to, kad praeitą savaitę įgavau iš jūsų kolegų ažoliukų. Bet ten parašyta su meilė ažoliukui. Tai va, tai tą meilę atvežiu ir į valsėlį. Jo. Tai šita mano paskaita, nežinau, čia toks praktinis galbūt užsiemimas bus toks dvejopas. Tai kadangi netrukus mes išpublikuosime visą tą teorinę paskaitą mobilioj choro mokyklom, kur ažoliukė dalyvavo ir Vilma, man atrodo, ir iš vargelio dar kažkas, tai jūs ją visą pilnai galėsite pasiklausyti. Aš tik tai tokias prasminės tezes, apie ką noriu šnekėti, tai apie tai frazavimą. Mano galva ir kiek man teko stebėti užsienį, Lietuvoje galbūt mažiau, tai visgi esminis chorinio dainavimo reikalas yra sėtina su fraze. Ir iš ties ir su frazės suvokimu ir frazavimu. Dažnai mes į tą netreipiam dėmesio. Tai va, tai mano šiandien tos paskaitos tema bus apie tai. Ir pasiėmiau kelis ten terminus ir labiausiai man, kaip be būtų keista, patiko literatūrologų. Ne muzikologų, nes muzikologai šneka tik apie muziką. O chorinė muzika, kuo skiria, sakykime, nuo instrumentinės, kas nors iš jūsų galėtų man pasakyti, ranką pakėlęs ir nerėkdamas. Tai dėl to, kad chorinė dainuojama, o instrumentinė grojama. Bet dar yra vienas dėmuo, kuris, vienas dalykėlis, kuris skiriasi balsai. Balsai skiriasi, taip, kas dar ką žinot? Ko neturi fleitos grojimas, kaip girdi muziką? Nu, sakykime. Jis, pavyzdžiui, negali labai aukštai žmogaus dainavimo diapazono bus didesnis. Nebūt leidot? Gali. Nu, gal gali būti, nežinau. Žodžiu. Bravo. Tai va, tai frazė turi žodį. Ir tai mano galva iš visą muziką yra logocentrinio prado. Reiškia, pirminis yra žodis ir paskui jis apkabinamas muzika. Didžioji atveju. Ir žinoma, tas išplaukė iš bažnyčios muzikos tradicijos. O žinote, koks choras iš vis buvo labai ilgai laikomas bažnyčioje apskritai visoje vakarų Europoje etalonų? Kokios rūšies? Nu, ne ažoliukas, baigi. Aha. Turiu tokį dainavimo stilių, giedojimą? Jo, ta prasme, sudėti chorų. Koks buvo pats aukščiausio lygio, kuris vienintelis galėjo giedoti bažnyčiose? Vyrų. Vyrų ir berniukų. Tai va, iš principo jūs irgi atstovaujate tam žandrui, kuris savo tą vertę išlaikė iki 70-mečio praeito amžiaus. 1962. Ir paskui buvo galima visiems gėduoti. Tai aš čia buvau padaręs irgi tokį tyrimėlį ir apie tą įsidainavimą ir apie reiškia tą frazavimą, mano įsitikinimu, jis turi būti ugdomas visuose sluoksniuose. Nes vieni, pavyzdžiui, sako, kad reiškia frazavimas yra įgimtas. Galbūt dalis kažkiek ir yra, bet iš principo frazavimas yra suformuotas tavo įgūdžių, kuriuos mes turim didžiausią atsakomybę formuoti. Tai dėl to ir va šiandien kiek darysiu įsidainavimo pratimų, kai kurie bus šiaip parodomieji, tokie neparodomieji, aš juos ir su visais išskyrus polifoniją darau, bet bus susijęti su grinai frazavimu, kad kuo choristai taptų lankstesni ir mums, pavyzdžiui, repetuojant kokį nors paskui kūrinį, parodžius frazės centrą, jie galėtų jį pilnavertiškai gyvenime. Gerai? Ok, tai mėlyje, pradėkime mes galbūt nuo įsidainavimo. Ok. Atsistojame. Stand up, please. Šitie dabar pratimai nebus susiekti su frazavimu, bet aš juos nagrinėsiu su Karo akademijos.
Ten, aišku, publiko yra vyresnė šiek tiek, bet... Tai gerai, dinamė viskas nuo ko prasideda? Nuo ko? Kur visas yra, na, iki kvėpavimo dalykiškai yra dar kažkas. Jo, prasidinamės, visas balsas vis tiek yra mūsų kūne. Ja, ir kiek man teko ir vokalistus stebėti, tai reiškia, mūsų kūnas turi būti tonusi visai. Negali būti suglebę, turi būti sportiški kaip aš. Jo, tai va, šito nepamesti. Gerai, pradedam dabar įsivaizduom, kad siekiam labai aukštai kojos pečių plotį. Gerai, siekiam su ranka labai aukštai ir pirštų galais pasistiebiam. Jo, ir iki viršaus. Iki pat viršaus siekiam, jo, ir atpalaiduom. Šaunuoliai, aha, antrą ranką. Ok, pasistiebiam. Atpalaiduom šaunuoliai, abi dvi. Aha, pastiebiam. Aha, atpalaiduom. Gerai, sukam dešinį petį atgal. Dešinį petį atgal. Kairį. Dešinį priekį. Kairį priekį. Abu atgal. Ir abu į priekį. Abu atgal. Ir abu į priekį. Aha. Lenkiamės į kairę pusę. Ir patentam šoninius raumenius, kuriuos turim kiekvienas, net ir aš. Na, į kitą pusę. Gerai. Ok, vieną. Ir į kitą. Aha, pasisukam į dešinę pusę. Į dešinę pusę, čia dešinė. Į mano dešinę. Čia, į jūsų kairę. Aha, yra aktyviai per nugarą, kolegos. Jo, nepersisteikim, nes galės atsikeršyti. Tu tam įsivaizduoja, man draugai. Apsisukam, apsisukam. Apsisukam. Ir dar kartą apsisukam. Aha, apsisukam į mane. Jo, šitas pratimas labai gerai, viskas. Nešnekam. O, atsistok į savo vietą. Nebijok, normaliai atsistokim. Šitas pratimas labai gerai tarp ten kažką dainuojant, kai atsibosta, koks grigališko choralo repetavimas. Tai galima padaryti. Gerai, dabar dar vieną padarom, kuris irgi bus jums labai linksmas, bet po to, kai padarysit, visi atsistuosit ir... Easy. Gerai. Su pečiais darysim 8, 4, 2, 1. Esa dalė šitą? Ne. Pažiūrėti mane. Pažiūrėti mane. Bus su pečiais. Pažiūrim į mane, nereik daryti nieko. Aha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Į kairę 8. Tiesiai 8. Į dešinę 8. Tada 4, 4, 4, 4. Greitinam 2, 2, 2, 2. 1, 1, 1, 1. Ok? Paprasta. Let's go. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 7 kairė, 1, 2, jūsų kairė, 5, 6, 7, tiesiai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, dešinė, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, Taip, visi žmonės įtikslas. Gerai, toliau kitas elementas, prie ko pereinam jau kūną, turi normalų, kas tada yra svarbu, iki tol, ko prasideda garsus. Galima, bet dar ir iki kvepanų yra vienas reikalas, ką reikia apšildyti. O kai mes jas apšildysim? Jo, iki tol, kas yra. Po vieną kaip tais. Aha, ne. Gal yra visi šiti? Reiškia, kas gali dalyvauti mūsų dainavimą. Veidas, jo veido, o mūsų dar kažkas. Gerai. Stuksenam aktyviai. Veidas. Su šitiu su frazavimu nesusiję, bet tuoj prieisim prie frazavimu. Aktyviai, aktyviai, aktyviai. Aha, gerai. Ties viršutiniais sinusais masažuojam. Ties apatiniais. Ties viršutiniais. Ties viršutiniais. Apatiniais atsakau. Kaip manote, kodėl reikia šitas vietas masažuoti? Kas čia yra? Ranką keliu, nes labai daug polifonija gaudės netoras. Kas? Sinusai, nu taip. O kas yra sinukose? Po vieną. Akis. Akis. Rezonatoriai. Rezonatoriai, perfekto. Jo, jeigu mums
paliktų mūsų balso ploščių stygų ilgį tokį patį, išjungtų rezonatorius. Išjungtų rezonatorius, tai visi skambėtų ne vienodai. Taip? Taip, ir šitą padarėm toliau, aktyviai čia spaudžiam. Čia dėl to, kad linksmiau būtų. Na, ir prie emocija šona. Šonoliai. Gerai, dabar dedam du pirštus po ausim šito vietoj. Ir dabar yra labai svarbus va šito vietoj, jo. Įsižiokit iki galo, prašau. Sulenda pirštai? Kam nesulenda? Būna tokių, kad nesulenda. Ok, dabar klaksėsim. Klaksėsim ir jums žandikaulis turi atsidaryti iki galo. Iš principo, nors dabar yra visokių pozicijų, gal nebūtina tiek daug įsižiūrėti. Jo, gal nebūtina tiek daug įsižiūrėti, nes klausiu, kad jau ir dainavime matyti. Direktorius galėtų paaiškinti, kad nėra tiek svarbu, bet mums svarbu, kad paskui galėtume daug nesižiūrėti, pradžiai išmokti automatiškai įsižiūrėti, turbūt tai. Gerai, toliau mums reikia kvėpavimo. Pirštas, padarom taip šautuvėlį. Pirštas į bambą ir du pirštai po bambą, gerai? Dabar darysim taip. Įkvėpsim labai labai silnai ir silpna oro srovę suksime galvą į vieną pusę, į kitą pusę, aukštyn žemyn ir visą likutį išleisim. Pažiūrite mane. Pažiūrit po kol kas. Jo. Jo, ir labai svarbu, kad netrūkinėtų, o gautųsi vienodą srovę. Įkvėpiam. Iškvėpėm likutį visą. Gerai, kodėl reikia čia laikyti pirštą? Aišku, man, kad man linksima taip laikyti, o antras dėl ko. Kas žino, ranką tik geriam? Jausti. Sakykit. Kur diafragma? Kur diafragma yra? Čia va. Po plaučių. Ja, neklausiu. Kur po? Čia. Jo, bet neįsidėsto dar ir čia. Tai vieni sako, kad reikia kvėpti nugarą apskritai. Yra toksai dalykas kaip atrama, esat girdėję. Jo, prieisim to iki jos, gerai, kad ta atrama atsirastų. Taip, dabar darysim pratimą, kuris jau susijęta su frazavimu. Atrodys taip, jį labai paprastai darot, jo. Let's go, viskas, ne tik tiek, keturis. Ekstrasensų mūšį gerai darot. Aha, važiuom, keturi. Nereik diriguot, aš padiriguosiu. Įnujamam, ačiū. Gerai, dabar žiūrėkime, mes turim lygiai keturias grupės. Jeigu gali, į trečią grupę vedam tą. Paklausom. Aišku? Frazė centras, trečią grupę. Lėdžiau, trys, keturi. Aha, o pavyktų mums tą padaryti nuosekliau? Dabar tokie biškai. Dabar su nuosekliai turi persinęs. Dar tik trys, keturi. Perfekt, gerai, ketvirta grupė, mūsų centras, 3, 4. Ta jau per daug. Aha, antra grupė, centras, 3, 4. Aha, žiūrėkit, labai svarbus atstumas dar yra iš antros, einant iki pabaigos. Jūs į trečią padarot labai silpną. O jeigu nuosekliai? Nuosekliai, pabandom, 3, 4. Ja, puikiai reaguoja. Gerai, dabar padarom, kadangi jūs čia beveik dieniai esat nacionalinės treinos būsimi laureatai. Centras čia bus kairė pusė, čia bus dešinė, padarysim du chorus, gerai. Reiškia, po vieną, po du, po tris, po keturis arba po penkis. Kaip parodys, yra taip. Čia po vieną, čia po du. Po tris. Po keturis. Nu, po penkis. Taip. Gerai, pabandom po vieną. Gilus. Du. Ne, biški taip kaip jau būna kokie kaip 89 metai ir sutrinka širdies ritmas.
Ir nedarykit, širdis galvos kažkokia. Let's go dar. 3, 4. 1, 2. 3. 4. Aha, o 4 neišina kažkodėl po 3. Žiūrėkis, kitai dešinėjus. Let's go. 3. Gerai, jų pirmą eilę. Let's go. 3, 4. A jau 4, atrodo. Pabandome įsigėti. Gerai, 3. Važiuojame. 3. Pasiūk. Aha, šitą. Tada bus žemės. Jo gerai, pažiūrėjom pirmą eilę. 3, 4, 3. Perkiek jie visi išmokė, visi kartu važiuojam. 3, 4. Ne, čia greikiai koks nors repas galėtų būti. Kažkas to. Gerai, važiuojam kairė dešinė. Jūsų kairė ranka, jūsų dešinė. Kas yra? Pamėgi kažką. Ai, nesinergim, žinok, natos. Mano mamos natos, ne mano natos. O kas čia atsikos? Nesipalim. Viską gerai, paliksiu. Nu gerai, mūsų. Ką natos? Mums iškirto mamos. Gerai, galima, kol natos tvarkomos, mes dainuojame. Pirmas. Važiuojame, pirma. Ir. Vienas. Pabaigti su penkiais, nes jis irgi nesmėtada būna. Gerai? Ok, su ištysi dinamų. Taip, dabar keliaujam, tada mes prie melodinių pratimų. Ok. Bus dabar toksai. Jeigu galim, jį mane matot visi. Su brr. Bandom 3, 4. Aha, gerai, kam neišėina padaryti šito. Yra tokių. Pridėk prie žandų. O, išėjim. Taip, tau. Irgi neišėjim. Skridėk. O, išėjim. Viščias kam neišėjim apkirtėtum. Gerai, važiuom. 3, 4. Na, pratimą išmokom. Dabar irgi yra, kiek yra iš viso frazių. Kiek kartų pakartom. Ką žinot? 3, perceptų. Sakyk skaičių 1 iki 3. Nuo 1 iki 3. 3. Gerai, jisai pasirinko dabar, kad mes važiuosim į trečią. Let's go. 3, 4. Aha, bet turėtume pradėti, kaip mašina pradeda važiuoti iš lėtai. Tai jeigu iš labai tyliai. Aktyvumą tik paliekam. Gerai? 3, 4. Gerai. Tas pats. Paskutinė. Bosai baritonai, let's go. 3, 4. Va, perfect. Gerai. Tenorai 3, 4. A kiek tenorų turim? 4. Nu tai va, gerai. Kažkada 3 buvo, dabar 4. 3 tikrai. Gerai, visi kartu gerai. 3, 4.
paliekam dar kokį nors kitą, pavyzdžiui, į antrą, galim? Į antrą. Ir į pirmą. Aha. Ja, tai jie viską daro labai gerai, bet turėtų būti dar užtikrintas... Ta prasme, akcentas nėra svarbus. Yra svarbus atėjimas iki jo ir nuėjimas nuo jo. Čia mano tokio įsitikinimo, jeigu yra išparažuojama viskas labai tolygiai, tada apie gražią muziką galim padėti. Gerai, kitas pratimas dar koks. Kas šitam pratime dirbs? Liežuvis, bet tai nariu jūsų šitą. Nes aš kaunį išmokau. Gerai, važiuojam. 1, 2, 3. O, ne, kažkaip. Tik vyrai. Let's go, tik bosiai tenorai. 1, 2, 3. Ne bil, o bilį. Jeigu galima trumpam, bilį. Gerai, dar sikirai. 1, 2, 3. Altie distantai, 3, 2, 1. Aha, tik šitas planas. 1, 2, 3. Jo, ne tik, o gyk, kai būtų Vilnius ir Valencijos. Gerai, visi kartu vyrai, 1, 2, 3. Gerai, kiek turime grupių? Nu šešias galim pasidaryti, gerai? Tai dabar mes važiuosim į kokią? Į ketvirtą, gerai? Aišku? Let's go. Vienas, du, trys. Na, bet dabar žiūrėkite, iki to akcento, kol mes prieisim, jūs turite nueiti nuo seklų kelią. Gerai, dar sėk. Vienas, du, trys. Dar yra vienas įdomus dalykas, bet gilėlį esat matę koncertą, esat visi vaikai ten, ta prasme, dainuoja mintinai, bet jie frazuoja kūnų. Bet jau ką aš mačiau, tai yra nuostabu, pavyzdžiui, va dabar, kai jie deda atramą, pradeda irgi judėti korpus. Matyt, čia irgi yra gal būdas toks, nežinau. Gerai, kitas, dar bus toks, anglų kalba visi moka, taip? Džiaugim, ačiū, nereikia, nereikia lietuvių. One, two, three, four, five, four, three, two, one. Okay? Nu, dar sėkai padarom. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Šaumolė, nu pagreikia, nes labai nuobodo. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Galėčiau parašyti. Ta prasme, po vieną prisideda. 1, 2, 3.
Tu stumsi mane, aš stumsiu į tave. Gerai? Bet dainuodama, tai jau ne taip. Dainuoju, gerai. Atrodo, tai paklausykime. Gerai. Mami, mi, mu, mu. Gerai, pabandom. Ant mo turim intensyviai atitraukti. Gerai, bandom. Vienas, du, trys. Mami, mi, mu. Aha, bet tu dar ir dainuodamas turi ant tos monatos, padainuo daug garsiau, gerai? Mami, mi, mu, mu, let's go. Vienas, du, trys. Mami, mi, mu. Yes, ir visi dabar darom lygiai taip pat, koks tavo vardas? Kaip matas su Lina. Gerai, važiuojam. Vienas, du, trys. Ir. Mami, mi, mu. Aha, iki mo turi. Tai dabar žiūrėkit, tas mo turi būti labai intensyvus. Mami, mi, mu. Ir maksimaliai garsų. Gerai, persipažiuom. Vienas, du, trys. Mami, mi, mu. Aha, o dabar pankstinsim. Mami, mi, mu. Tik įkinėsim. Vienas, du, trys. Mami, mi, mu. Aha, klausimas, kur jaučiat įtampą? Tik ranką kelti, prašau. Tik ranką, aha. Fiziologiškai kūnas. Gerai, dar tik dabar dainuosim ir fiziologiškai, fiziškai. Žiūrėkite, kurioje vietoje yra kažkokia įtampa. Gerai, dar tik pažiūrėjom. Vienas, du, trys, du. Mami, mi, mu. Aha, ranka. Sakykit, kur? Yes. Iš principo čia. Ne? Ir čia vadinasi ta šauliuoja trama, kur yra nepažini ir niekas jos nežino. Tai dainuodami mes turime irgi būti tonuose, kad vokaliai skambėtų. Tik tai vyrai tą patį padarykit, gerai? Važiuojam, trys, keturi. Mami, mi, mu. Jaučiasi? Čia. Jaučiat ar ne? Gerai, vaikai, be vyrų vienas, du, trys, o trys labai. O jūs kodėl vaikai taip silpnai? Drąsiau. Mami, mi, mu. Saulė šviečia. Vienas, du. Mami, mi, mu. Ne, šaunuoliai. Gerai, kai savo vietą. Dabar čia lygiai tą patį darysim ant kitų atramos taškų. Vyrai. Bus ant antro. Mami, mi, mu. Ir atitraukim. Dar tik porom. Prašau, ant antro. Vienas, du, trys, keturi. Mami, mi, mu. A, gerai, ant ketvirto. Trys, keturi. Mami, mi, mu. Ir dabar sudėtingiausias ant paskutinio. Trys, keturi. Mami, mi, mu. Jei, tu palaikyti šiek tiek. Jei, iš principo gaunasi. Normali frazė, mane atsisutam. Ir keliamas gal mes prie gamos. Nes ar norisi prisėti prie kažko paskutinio. Gama girdėjau, kad dainuoja, taip? O, taip. Prašau, trys, keturi.
Dama. Aiškinu visiems mistiką, bet turbūt taip ir yra. Kai šneku, tai... Žodžiu, jeigu melodija kyla į viršų, įsivaizduoju, kad neleidžiasi žemyn. Jeigu leidžiasi žemyn, įsivaizduoju, kad kyla į viršų. Ir ta prasme, nieks to nesupranta, ypatingai ten kariuomenė ar dar kažkur. Bet kai šitą padarai, tada ta ponė intonacija susitvarko, kaip turi būti. Gerai, tai dabar žiūrėkime, mes taip ir padarykim. Kylant į viršų... Kokia dabar kaip čia... Aha, kylant į viršų. Reiškia, prieš tai pradėsim pasistiebę dainu, gerai, ir kylant į viršų leisime žemyn. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, maksimaliai, jo. Leidžiant į žemyn pirštų galais kelsime į viršų ir kelsim dar rankas. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do, ir pakontroliuokit si, fa, ketvirtą laipsnį. Gerai, kad reikia? Taip? Taip sakė? Taip. Taip kažką sakė? Sakė. Gerai, taip man. Viskas gerai. Vesau. 3, 4. Gerai, dainuosim gamą po šešis, atrodys taip. Do, o, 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 re, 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 re. A, muzika yra šiaip lengvas mokslas, arba menas. Viskas dalinas iš dviejų arba iš trijų. Taip? Tai dainuosime po šešis, po tris. Do, o, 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 re, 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 re. Ir nepamirškit, tik savo, kad jas nukti intonaciją žemyn. Let's go, viens, du, trys, du. Do, o, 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 re, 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 pasukojom. Dabar žiūrėkit, kai kylat į viršų, porą vietų aš jums parodysiu, kur dainuoti žemiau, o leidžiantis žemyn parodysiu, kur aukščiau. Gerai? Let's go, po šešis. Pradėsim nuo aukštos pozicijos. Nuo aukštos pozicijos. Do, viens, du, trys, keturi. Do, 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 re, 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 re. 7. Gerai, labai fainiai 7. 12 labai pavargsi. 7. Kaip išgrupuosim natas? Jeigu viskas muzika dalinasi iš 2 iš 3, kaip išgrupuosim natas po 7? Ne, reikia arba 2 arba 3. Gerai, 2, 2 ir 3. Do, o, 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 re, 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 Ba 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 ba
ir labai aiškiai fiksuokite, kad reiškia balsiai imtųsi prie balsės. Gerai, būtų labai nuosekliai. Let's go, bandom. Kartoti, žiūrėk, koks atstumas yra O, E, O, E, I, prie pat. Gerai, dar tik 3, 4. O, E, I, O, E, O, O, E, O, E, O, E, O, E, O, E, O, E, yra taip, žodžiu, tiek ir urmana, tie kursuose buvo tiek, nu, daug ten, pasako, kad visgi ne nuo priebalsių priklauso viskas. Priebalsių beveik neturi būti, jos turi būti labai trumpos ir aktyvios, bet balsių jungimas tarpusavį irgi padeda frazuoti ir daug ką gero daryti. Gerai, prisėskit. Žiūrėkit, dabar gausit nacų. Kažką padainuosiu. Taip. Dabar iš jūsų reakcijos atrodo, kad jūs tylos. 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 Taigi aš prieš tai pasakiau, kad jūsų choras, berniukų ir jų choras, iki 1960 metų buvo 0-0, 2000 beveik metų buvo etalonas. Tai jie gėdojo iš tokių metų. Tai bus ir jums tai įdomu pagėdoti, ne? Ar neįdomu visiškai? Neįdomu. Nieko padarysim, dar galbūt įdomu. Tai gerai, kas kaip ta vadinasi natos, puikiai visi žinom. Neumos. Neumos, atsiverčiam iš pagal norėje. Neumos, jo? Kokiam amžiui maždaug atsirado ranką keliant tik tais? Grindanį pirmas. Aha. Prašau, Grindanas pirmasis sukūrė lyg tais. Ką sukūrė? Jis dviejų įvūtų penkinę. Dviejų? Taip. Taip, ar tikrai? Grigalius gal su sisteminu, ten kažkokį grigališką koralą, bet tai yra kvestionuojama. Su juo susietas tik grigališkas koralas, kaip pavadimas. Buvo toksai, aha, sakyk, Gvidas jo vardas. Man atrodo, čia pirmo bažnytinės tokios dainos. Taip, taip. Apie 11 amžių Gvidas Derecas išranda, vat ką čia turi, keturių reiškės linijų sistemą. Prieš tai buvo dvi linijos. Taip. Prieš tai buvo dvi linijos. O dar prieš tai buvo tokie kringeliukai. Ir jie visi daimuodavo. Taip, neus. Gerai, tai mes pradėsim Ave Marija. Žinot, ką reiškia? Pasakykite, prašau. Sveika Marija. Nu, nelabai. Sveika Marija, puikiai. Dievo vienėlis, kaip būtų Dievo vienėlis? Agnus Dei. Gerai? Ok, kol kas žiūrėkit, padainuojam mes su jų, jų, jų. Atrodys taip. Iš šitų dviejų žodžių, Ave Marija, kuris yra svarbesnis, ranką tikėdami.
Marija. Marija, teisingai, nes Aga gali koks tavo vardas. Aga Mindaugas gali būti. Taip, teisingai. Jo. Aga Marija. Jo, teisingai, taip. Jam paskutinėje. Gerai, tik tais vyrai kol kas tarnuoti. Mums čia gali užtekti tiek. Tik vyrai, be vaikų. Trys. Ave Maria. Čia kiti yra ir. Trija. Tik kol paskutinėje. Sidavo tik ryja. Trija. Gerai, kur šitoj frazėje atramos didžiausias taškas, ant kurios skėmens turėtų būti? Teisingai, perfekt. Ave Maria. Let's go. Trys, keturi. Ave Maria. Šaunuoliai, labai gerai. Dabar žiūrėkit, kaip tą atramą galima dar iškiau padaryti? Ne tik įspaudžiant, bet ką dar padaro? Kaip tu manai? Ką? Tik žinai, aš matau, ko yra kojas visikėlės. Jeigu taip masliai sėdė, tai puikiai reiškia. Nu, ką dar galima padaryti? Ave Maria. Ką aš padariau? Gal žinot? Atsiremti teisingai tą kartą, paklausykit, ką aš padarau ir pasakykit, kad tu viską per daug gerai žinai, neatsakinėk viskos. Ave, nes tada gausis choras buvo individuali įmonė. Ave Maria. Ką aš padarau? Ištikėjus. Teisingai, Petra, rai. Ir rai yra labai stambi. Ave Maria. Dar spažiam, trys, keturi. Ave Maria. Gerai, tą patį gal gali padaryti vienu dinaminkiniu ženklu garsiau. Let's go, trys, keturi. Ave Maria. Šitą galvą gali pasakyti dar vienas klausimas. Matau, tokie yra kabliukai viršui. Sakyk, ką reiškia. Nėra taktų. Taktai atsiranda iš vis ten 18 amžiaus. Nebuvo taktų. Tai gal atitė? Teisingai. Jo, o dabar pažiūrėkit, pirmoji lūtai paskutinė natytė, tokia labai keista. Matau po to vidutinio brūkšnelio. Tokia, kas ten galėtų būti? Ne, aha. Ten, pačio pradžio, kuriuose? Teisingai, primintukas vadinasi, priminimas šitą mobiliarmą išsistatai, kad nepagalvotum į pamokas, tai čia lygiai taip pat. Žiūrėkite, tai dabar, jeigu galime, mes padarysim su tais atsikvėpimais, jau šitą mokam. Ave Maria, trumpas gracija, dominus tecum. Ir didelis atsikvėpimas. Benedicta tu in mulite vivus. Gerai, galim? Ave, nu čia nesveika, čia per skausmą yra. Ave, man negali. Ave Maria. Tai man atapinti marmorandą, prašau. Unisonė dar žiūrėtume kažkaip. Ir atidarom ją, gerai simtali. Ave Maria. Atsikvėpėm. Gracia. Thank you.
fazė, koks žodis yra pats prasmingiausias? Antrasis. O galėtumės jį jo privesti? Labai aiškiai kaip aš. Benediktus fructus ventristui Jėzus. Ir atitrauktas. Dabar galiu pasakyti dar vieną tokią paslaptį. Paskaičiuok, kiek natų yra neumų ant žodžio Jėzus. Keturios. Aha. O ant Marijos viskiemens kiek yra? Penkios. Šešios. Ne, apie keturios, lygiai taip pat. Trys, sorry. Ir keturi buvo kryžiaus ženklas ir jie, reiškia, grigališkam chorale, jeigu įsiskaičiuojate visokiais skaičiukais, gaunasi visokiai įdomus simboliai. Ir tada tu žiūri partitūrą į natas, žiūri ne tik kaip muzikinį kūrinį, bet gali būti ir filosofinis kažkoks paveikslas. Tai žiūrėkite, tai dabar tą progą mes padainom. Benediktus fructus ventristui Jėzus. Nu, čia gerai. Benediktus fructus ventristui Jėzus. Lygtais važiuotume į priekį. Prašau, viskėdi. Benediktus fructus ventristui Jėzus. Galite tai svirti? Ryškės atramą jūs galite pasiekti tą atramos tašką dar vienu būdu, padarydami pagreitinimą. Benediktus fructus ventristui Jėzus. Ir paskui atitraukimą, gerai? Važiuojam tik tai svirti. Benediktus fructus ventristui. Ne, žiūrėkit truputėlį. Benediktus fructus ventristui Jėzus. Truputėlį greičiau, nes klausiu kiekvienos natos. Reiškia, mūsų vienintelis tikslas yra gieskiemo. Gerai, dar sivažiuom gerai tik tais. Tokiai ruošiamės, kad padainuosim. 3, 4. Benediktus fructus ventristui Taškelis reiškia pagrindimą. Žiūrėkit, vyrai padainavo puikiai, dabar vaikai taip pat padainuos. Benediktus 3, 4. Taip, nu neblogai visai, bet jis jau pusiau mėga. Nuobodoka, ne? O ką padysi? Bet čia gražu. Gerai, vis kart važiuojam. Benediktus 3, 4. Padarom. Bus linksma, pamatysim. Tamsam tik greičiau, kad jūs labai vangiai. Padarom 8, 4, 2, 1, visą pradinom ir šiandien baigsim. Gerzau. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kairė. 1, 2, 3, 4, 5, 6, aktyviai. 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, greitą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, Palygint tą kolegą vis tiek kažką. Mūnų atraukti kortą. Galima? 3, 4, visi. Mes tik puikiai pažįstam kauniečiai kaip choro kameratonas.
ansamblio Akusta dirigentą, meno vadovą, taip pat Kauno valstybinio choro dainininką ir dirigentą. Jis aktyviai dalyvauja visuose Kauno renginiuose, ne tik Kauno, bet Lietuvos, yra dainų švenčių dirigentas. Puikiai interpretuoja tiek klasikinę, tiek šiuolaikinę muziką. Tai šiandien jis labai įdomiai tikiuosi interpretuos norvegų kompozitoriaus Ole Jėlio Ubi Karitas. Taigi, malonumo ir džiaugsmo visiems prašom. Maža kaip ir gal savo pasistatymą, labai gražiai ačiū Žinimui, mane čia pristatėt baisuliniais laurais. Iš tikrųjų viskas yra gerokai paprasčiau. Dažniausiai ten gatve, jeigu paklausia, kur dainuoja, sako, pasikeliūna, pas šitą despotą. Dainuoja pas šitą despotą. Tai aš turiu pasakyti taip, aš esu despotas, bet esu savo srityje. Visiškai nukvapęs dėl muzikos ir darbo su žmonėm, kurie nevaikšto į repeticijas, kurie reikia prikalbinti pastoviai ateiti padainuoti ir padaryti rezultatą. Labai lengva yra dirbti Kauno valstybinėme chore, kada lygiai 10 valandą visi sėdi savo pozicijose ir pradeda darbą. O kaip ir turime, manau, ir vaikai, ir vyrai išbėga, atbėga visi su reikalais, taip pat mes turime problemas ir savivykinėse kolektyvuose, kada reikia jos prikalbinti dirbti. Šiandien tikrai nesiruošiau daug kalbėti ir pasakoti savo gyvenimo istorijų biografiją, tai yra visiškai neįdomu. Reališkai buvo įdomu stebėti Lino ir Renatos darbą, tai yra iš tikrųjų labai kietai, labai įdomiai ir tik tai kartais pagalvoji kiekvieno seminaro metu, kiek tu taip kitaikysi pas save, savo kolektyvą, kiek tu galėsi tai skirti laiko. Įsidainavimai, kaip mes kiekvienas žinom, kada ateini į choro repeticiją, 3 minutės ir davai greičiau, nes reikia padaryti programą. Nes kūrinių milijonas ir tu matai, kad nespėsi. Tai dalyvauti seminaruose yra visada labai gerai, nes tu žinai, ką gali per 5 minutės įvesti naują pratimą, kad atlaisvinti jaunimą ar atlaisvinti dainininką, kuris galėtų pradėti. Ubi Karitas mano labai mėgiamas kūrinys, mes kalbėjome su Renata, kad lyg norėjome Weberio ar dar kažko, tai mes pasirinkome Ubi Karitas būtent Ole Jėlio, su kuriuo aš tikrai esu dalyvavęs ne vienam konkurse. Ir tai yra ganėtinai sudėtingas kūrinys, bet labai melodingas ir įdomus. Na, gerai, pabandykime jį pakraštyti. Taip, tenorai pas mus vyrai čia naisi. Atvirkščiai, kur distancija? Distancija tenai? Visi? Ne, čia. Distancija, pakelkit rankas, kur kas pas mus yra distancija. Valio. Ir altai pas mus yra čia. Liuks. Thank you.
dabar jūs žinot, ką reiškia tokios šitas tekstas. Ir Linas, kada kalbėjo apie frazes, viską susakė tiksliai. Mes galime panaudoti tai kiekviename kūrinyje ir mes tą privalome padaryti kiekviename kūrinyje, remtis kažkur. Kažkur suprasti žodžio prasme, kur mes turime atsiremti. Kaip galestingumas ir meilė. Žodis amor tai yra meilė. Ubi caritas et amor. Prašau, padainuokim visi vyrai kartu, gerai, visi vieną frazę. Ubi caritas et amor. Prašau, visi kartu, viens ir du. Ubi caritas et amor. Ir pabaikim unisonu su diskanto linija. Gerai, tik tai diskanto linija. Nieko nedainuokit savo partijų, nieko. Tiesiog šitą grigališką choralą, gerai, dar kartelį, atsiremdinime žodį į karitas ir atvesti visą frazę į amor. Tris ir. Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Pažiūrėkite natas, kai visi supranta. Visi supranta, pažįstat nateles, ne? Ir visi net nežinokim tik į diskanto partiją. Kur aš vedu? Kur aš vedu lygiai tą patį, kaip ir Linas kalbėjo, remtis į žodžio prasmę. Tai čia lygiai tas pats yra. Ubi caritas et amor Deus ibi est. Antra frazė atsiranda. Tai yra labai svarbu pabrėžti žodį meilė, kuri yra iš mūsų visų širdies. Da, kateli? Visi, atsiprašau. Visi kartu vyrai, jo, tik į diskanto liniją. Ir. Drąsiai. Ubi caritas et amor. Šonoliai. Ir nepaneskite, dabar atsiranda dvi linijos šitam kūrinėje, taip? Ubi caritas et amor Deus ibi est. Atsako altai, perima visą melodiją, kurią turi atsakyti identiškai vienodai. Identiškai vienodai išdainuoti tą jūsų frazę. Dar kartelį. Dabar padainuokim taip, kaip parašyta natuose. Distantai. Žiūrėkite. Kada visi dainavo, buvo labai gerai iš jūsų energija. Ubi caritas. Tai lygiai taip pat vyrai mes turim dainuoti ir pačią pradžią. Nusižiovaus, surasti savo poziciją ir dainuoti. Taip? Ir. Ubi caritas et amor. Dabar mes pabandykime atrasti va šitoje dienoje. Vienoje mažytėje linijoje, mūsų nėra tikslas šiandien išmokti visą kūrinį. Mūsų tikslas yra susipažinti, vėlgi dainuojant, kaip mes galime privesti melodinės linijas. Taip jau. Ar būtų, jie tokie liūdni čia kūriniai pas tos galas, kurie norisi šiek tiek prieiti prie miego, gal ir nuobodus, bet yra labai gražus. Pabandykime dar ką galim. Ir. Drąsiai. Tai vat visi sėdėme, taip sako. Jėzus Marija, jau toj pavargsiu. Jau beveik visai pavargau, nebenoriu nieko. O dar kažkoks atėjo barzdotas dėdė ir sako, nu dar čia reikia padaryti frazę, ne? Kas tos frazės? Vyrai, mums tiesiog reikia pamuzikuoti šiek tiek, jo? Aš noriu iš jūsų truputėlį daugiau energijos. Atsisėskite ant kėdžių kraštukų, gerai, nes jūs dabar taip patogiai įsėdę esate į savo krėslų. Atsisėskite ant kėdės krašto. Ant kėdės, aš galiu to savo kėdę duot, nori? Va, ir praipriimti, prašau, va, čia naivas, yra kaip tik vien. Savo kėdę atsisėskite ir atsisėskite ant krašto. Na, paimti, prašau, visi. Taktas, 6-7 žodžių. Devintas taktas su priešai. Visi kartu ten, kur ir vyrai stoja. Kad neišėjtų mėgojimas visi. Trys ir, o. Ubi caritas et amor, Deus ibi est. Nesleisite žodžio Deus. Ir mūsų
skanduotė gaunasi vis dėlto, kad there, hold, e, b, s. Labai dažnas yra segmentas, kada dainuojant, ypač girdisi ne vienam vaikų chore, ko labai norėtų išvengti ir prieiti prie profesionalių chorų. Vis tiek yra auginami jaunieji profesionalai, kurie yra muzikai ir išvengti dainavimo skanduotė. Ką turiu minėjai? Tehus, IBS. Va tai ką dabar daro berniukai, ne? Juos reikia priversti išeiti į kitą poziciją. Ieškoti formos, kad tas nebūtų Tehus, o eiti taip, kaip mes pastovi dainuojame jau visi didėjų chorai vadinamai, ne? Tehus, IBS. Ieškoti pozicijos, kad išvengti lėkšto dainai. Kaip tu pasakyti? To vertikalio. Daugiau naudoti kupolinį. Kaip aš visada sakau, eiti per kupolą, ne į tą tokį horizontą, kuris yra visiškai plokščias ir neįstengtis į iš... Va, paimti į obulį, kaip jūs pasiema kodai, jūs turėjau, kaip tu dabar labai gražiai nusižiūrėjai iš savo tokio žiobulio į tą formą. Tai gal ir yra pasenusi sistema, kad jinai iš tikrųjų tikrai yra labai gerai veikia. Kada šiek tiek dainuojate į vadinamą žiovulio poziciją. Pabandykite visi dar kartą. Ir jeigu taip sėdėsim, pavargę reikės atsistoti. Vienas ir o. Pakto 13, kongregavi. 12. Tik tai vyrų grupė. 2 ir 3. Kongregavi nosimum Kristi amon. Lygi toj pat pačio vietoj vyrai sujungite. Sujungite Kristi amon. Ir ateikite amon. Dabar žiūrėkit, mes turime tik tai 4, taip? Ar priesilyti? Tenorus. Mes turim tik tai 3 tenorus, ne? Ką mes turim padaryti? Mes vis tiek turim ieškoti atsvaros, balanso. Klausykite, kokią praveda liniją tenorinė. Jo, išgirskite tos 3 vyrukus, jo, kurie taip sėkmingai dainuoja tenorinė. Čia yra aukso fondas. Kai aš nuėjau pas foniatrą pasitikrinti savo balso klausimą, kažkada labai daug rūpiau. Nusprendžiau, kad tai nebereikia daryti, nes tai yra nesveika, taip? Man tą patį patvirtino ir gydytojas sakė, šaunolis, kad tu taip padarei. Ir ką pasakė? Jūsų labai gražios yra baritoninės klostos. Ir sako, aš dainuoju tenorą. Sako, tai turbūt geriau moku. Ta prasme, kad atlyginimas tenorų yra didesnis negu bosų. Netauju. Iš tikrųjų, tai išlaikykit vyrai savo šitą kelią. Aš jau linkiu, kad jūs būtumėt geriausi tenorai, tai va paklausykite šitų trijų nuostabių tenorų. Važiuojame į grupę, taktas 12. 3. Įsijau, vyru grupė. Only man group. Dėtis. Be jūsų, žinokit, nėra kūrinių, be jūsų nėra harmonijos. Sakate? Ir 2, ir 3. Ubikarimas etamo. Va, gražiai skamba. Visi kartu, vyrai, visi kartu. Taktas 13, 12 su prieš. Taktas 12 su prieš. 2, ir 3. Kristi labo.
naudoti ne tai, kas parašyta. Jeigu yra daug pauzių, mes jas galime visada išvengti. Dažnai mes susidurėm su to problemą, kad pradedam galvoti, jeigu čia kompozitorius jau parašė ketvirtinę pauzę, tai gingėlę mes nedarysim ten ilgiau. Jauskite kiekvieną darydami muziką savo širdim. Aš kiekvieną kartą vadovaujuosiu, kada darau programas savo širdim, kaip aš jaučiu. Ir jeigu tavo širdies permušimai atsiranda ne į temą, tai reiškia tu paklydai. Šį kartą man biškai permušimų yra, nes vyrai truputėlį nevienodinam savo linijas. Tai ką mes darėme unisonu visi, ne? Jūs labai davėte gerą energiją. Dabar mes visi žiūrėti jau pavargo ir esame nusiplūkę, bet mes turime dar truputėlį pasistengti ir padaryti kelis momentus. Gerai? Baigiam visi kartu, prašau, dar kartą nuo pradžios. Išnaudokime piano galimybės. Tą jūs vyrai puikiai moku. Nuo pradžių. Nu, žiūrėk, neikit prieš rankytę, neikit prieš mano ranką. 2 ir 3. Veskins. Gerai, vyrai, jūs esate nuostabus, bet jeigu jūs padainuotumėte legato, sakyčiau, kad jūs esate fantastiškai nuostabus. Pabandom padaryti legato. 2 ir 3. Legato. Nemėgam. Pati nemėgam. Vedam. Trys. Visi kartu. 2 ir 3. Ir. Harmonija. Ypač vaikam visada, kiek įmanoma daugiau, jeigu yra E, tai ypač žodis Deus, formuokite pilną E, sakydami kaip principą ežiukas, tada ir savo kolektyvus, sakau, nesakykite ežiukas, sakykite ežiukas, tai galsus Deus, pilnas skambus garsas, ne D, E, nes dabar eina Deus, tai yra problema ne vieno poro, kiek esu girdėjęs, ne tik Lietuvoje, bet ir kitur yra. Bet yra tam tikros mokyklos, kurios mokina būtent to, eiti į E, formuoti pačius garsus, kad jie nebūtų tokie lėkšti. Ir tai yra labai svarbu, nes tada ateina pats žodis į tam tikrą prasmę. Vyrai, padainuokite, prašau, tokį, kaip ir pratimą. Dar kartą pakartosim unisonu visi tą frazę su harmonija, bet lyg sakytumėt ne ežiukas, bet ežiukas. Tai žodis būtų ne Deus, o Deus. Deus įvies, Deus įvies, Deus įvies. Ir įvi, lygiai taip pat formuoti į vokalę formą. Visi kartu. 9 su prieš. Gerai, susikupiam. 2 ir 3. Ežiukas. Yeah.
smulkių dalykų. Nepamirškite, kur yra E, va tokiuose žodžiuose Deus, eikite į ežiuką, į ei, šaunuolį. Ir dabar forte, mes atrandam mezzo forte, kuriame yra tekstas rašytas džiūgaukime, džiūgaukime jame. Exaltemus atelipso jukundamus inahamus. Čia mūsų yra džiaugsmas. Įsivaizduokit, atėjo kalėdos, gavo dovanų. Taip, ko norėt. Exaltemus eti. Ir duokit tą energiją, tą linksmų. Važiuok, exaltemus susėmė. Exaltemus taktas 17 prieš 2 ir iš dovanas. Exultemus etimi soju. Ne, čia nieko negavote. Čia gavote tai, ko nenorėjote, trybėmi nuėti. Exultemus etimi. Nes netiešė tai, ko prašė. O dabar padaukite taip, kad lyg atiešė tai, ką prašė ir džiaugsmingai nuėti. Exultemus 2 ir 3. Exultemus etimi soju. Džiaugsmingas dovanas jau liko kažkur tai atminty. Ir dabar ateina prisiminat, o kokia aš faina tada per kalėdas gavau dovaną. Tai yra temos vėl pakartojimas. Temos pakartojimas, kuris vėl sugrįžta atgal. Et excorde diligamus 28. Paktis 28. Po forte, po to džiaugsmo, lieka kažkur tai anapus mintys. Ir... Labai gerai svarbu ateiti unisono. Labai svarbus dalykas ateiti unisono. Dar ką galim? Trys. Ir... Skirtimas su visa rasa ant žolės. Va tie vat vaizdiniai iš tikrųjų labai veikia. Ir veikia ir vaikus tie pat, ir saugotis, tai aš išsitau, kad yra pagrindas kreipti su jais. Jeigu tu dabar čia aiškisi piano, divinendo, crescendo, forte, jam neįdomai, tas divinendo, tas crescendo, peri kažkaip kitaip. Aš nežinau, kaip jūs dirbate, kiek matau jūsų, pavyzdžiui, darbas, kiek tai internetinėse platformose įsideda iš tikrųjų daug labai tiesos. Ir net jūs galvo, kad mes nesimokom iš jūsų, bet iš jūsų jie taip pat moka. Ir tai labai yra gerai ir kad jūs darot šitos seminarus, nes yra visiems labai gerai. Nes vienas iš kito pasimokęs, tam mes gerai darome, bet blogai.
Tai va, aš noriu išgirsti, kad vaizdiniai, tai mums iš tikrųjų yra labai svarbu. Gal ne į temą, ten žodžiai visai yra kiti, tai ne kalėdos, ten tiesiog. Bet čia kartą šovė įsmenkinti, o kaip kalėdos, kai tai būna dovanos. Kad jie įgauta nėdė patys, kad tu turi dėkulėdų, egzultemų šiek tiek davė daugiau intencijos, daugiau energijos. Tai tas ir visas sudaro, kad vaizdinys tiko ir jie galės prisiminti tai, kas yra. Paimkite dar vyrai pabaigą, gerai? Jūs labai šaunuoliai, jūs labai gerai padarėte kalėdinės dovanas ir labai gerai apie jas pagalvojote, kad buvo faina. O dabar vėl prasideda naujas etapas, laukti vėl naujų kalėdų. Čia gimtadienį neegzistuoja, kai dabar tik kalėdos atveju. Paimkite, prašau, vyrai, pačią pabaigą. Pačią pabaigą tai nuo takto 32 tų prieštaikų. Vėl tokiam kaip per rūką atsiminimas. 2 ir 3. Ir nes man to kodinuot, ne? Prašau, gal aš netaip taktis visokiau. Pas mane turbūt taip taktis. 34. Arba 34. Tu vien tave žiūrėjau. Nu, pažiūrėjom, žiūrėjom. Užmigai aš užmigau. Kur mes dabar baigėme apie kalėdą dainą? Čia pasideda pabaigą, ne? Jūsų ten 33 vyrai taktis, ne? Su prieškučiu, taip. Ten 33 su prieškučiu biuros, kaip būna to. Pasiruošę, 2 ir 3. Ačiū jums labai, jūs esate šaunuoliai ir ačiū publikai.
Tavo direktorius dar nepasakė, tai norėjau paprašyti, kad parodytumėt, kaip kėdės glina, bet dar kažką tai turiu pasakyti. Taip pat. Ačiū visiems vaikydėms, ačiū jums vaikydai, ačiū mokytojams, mokytojai Renatai, šios dienos dalyviams Linui ir Kestučiui.